Tuštėjantis Lietuvos kaimai rodo ne tik urbanizacijos bei emigracijos padarinius, bet ir kylančius iššūkius pertvarkyti viešųjų paslaugų teikimą. Kai kurios gyvenvietės jau sumažėjo vos ne per pusę, nuo sovietmečio pabaigos. Mažėja gyventojų skaičius, o visas socialinis aptarnavimas, kuris buvo, jis yra iš principo sovietmečio palikimas. Tai yra. Ir jeigu kalbėt apie paštą, medicinines paslaugas, biblioteką, kultūros namus. Tokiuose kaimo regionuose buvusios didžiulės infrastruktūros išlaikymas dėl sumažėjusio paslaugų vartotojų skaičiaus tampa neefektyvus ir nuostolingas. Kodėl? Šiandien dienai turbūt išlaikyti tokią milžinišką infrastruktūrą valstybės viešųjų paslaugų, sveikatos, socialinių reikalų, be abejonės ir tos, kurios yra žmonėms labai svarbios, jos turi modernizuotis, jos turi pereiti į mobilias technologijas, jos turi pereiti į skaitmeną ir tik tokiu būdu mes galėsim užtikrinti kokybę. Priešingo atveju mus laukia labai didžiulės valstybės išlaidos. Lietuva sensta turbūt sparčiausiai Europoje. Mes turbūt visiškai neužilgo, kokiais 25-30 metais pasieksim amžiaus vidurkį 50 metų. O tai reiškia, kad valstybė turės daug daugiau lėšų skirti žmonių išlaikymui. Ir čia investicijos į mobilumą turbūt yra vienas labiausiai atsiperkančių. Mobilumas tampa išeitimi, išsaugant paslaugas ir darant jas labiau prieinamas tiems, kurie gyvena atokiau kaimuose arba neturi galimybės pasiekti miestelių centrų. Klaipėdos krašto Ievos Simonaitytės bibliotekininkai taip pat rūpinasi savo regiono skaitovais, vykdami į vietas. Kai kur Radviliškio rajone jau bandoma optimizuoti medicinos darbuotojų darbą, vykstant ne ligoniams į gydymo įstaigas, o gydytojams pas ligonius. Kaimo medicinos punktuose mažėja gyventojų, palieka daugiau garbaus amžiaus, neįgalų žmonės, jiems yra sunku pasiekti polikliniką, neturi kas juos atveža. Tai stengiasi mūsų slaugytojos juos aplankyti dažniau namuose, taip kad stengiamės šitas paslaugas priartinti prie pacientų. Naujovės renkasi ir Lietuvos paštas. Pats laikmetis diktuoja pokyčius. Mes skaičiuojam, kad per pastaruosius porą metų kaimo teritorijose pašto paslaugų apimtis sumažėjo apie 10%. Mažuose kaimo paštuose retai užsuka pašto paslaugų klientai. Šiuo metu Radviliškio ir Utenos rajono gyventojus lanko mobilieji laiškininkai, kurie kaip įprastai pristato pašto korespondenciją, spaudą, pensijas bei surenka mokesčius. Pagrindinė naujovė yra ta, kad mobilusis laiškininkas pas klientą namuose gali suteikti siuntos išsiuntimo paslaugą ir mobilųjį laiškininką, norint gauti tokią paslaugą, galima išsikviesti telefonu. Tai ypač aktualu vyresnio amžiaus žmonėms, kurie ir dabar neturi galimybių atvykti į artimiausią pašto skyrių. Regionuose gaunamų paslaugų mobilumas visų pirma reiškia kokybę. Dėl to, kad ta pati kokybė bus suteikta visiems tiems žmonėms, kurie prieina prie tos paslaugos. Ir aš manau, kad čia didelė dalis taip ir bus. Ir tas mobilumas, aš kaip jau ir kalbėjau, yra absoliučiai neišvengiama Lietuvoje ateities. Tikrai taip.